Ezra Bartletas. Kapelionas kariuomeniai. Kapelionės kalėjimos. Moralės sargas Spoon River'yje. Apsvaigęs nuo dieviškumo Spoon River'yje, vis dėlto atvedžiau į nešlovę vargšę Eliza Johnson, o save palikau pajukai ir beviltiškumui. Kodėl niekas nenori matyti, kad meilė moterims ir netgi meilė vynui, tai dirgalai, per kurios siela išalkusi dievystės įgyja audringą vaizduotę ir regi dangiškus prieangius. Tik po daugelio bandymų ir pastangų, tik tada, kai nuslopsta visi dirgalai, trokštantys siela paprasčiausiai savo valia, suranda dieviškumą. Suranda dieviškumą, pasikliaudama pati savimi.